Atsirimtėsiu. Jau neberasiu maniau, toliu už miesto, tokiam drėgnam pustusi, ten niekada nesibuvus. Mano draugai kaip karstą neša jūrų, rūsio koridorių suplėkusi, čiūžinį kimštą drožlė, kad pailsėčiau, bet vos užsimerkiu prigulęs. Mano alkanas antrininkas tęsia kelionę po barus ir šokių sales, pamantuojamus luna parkus, bažnyčių sandėliuos apleistuos, girto sargą reikia paklaus, nubundu ir ant sienos tave pamatau, giliai sveriančią vermėlio auksą su juodu šešėliu veido. Gražus tavo plaukai, galanterijoje pirkome lietsargį, bet neišskleidė ažolų raudonyje rudenį, rudyje bėgiai už miesto, prekinis traukinys tik kas trečią dieną, išvežė mūsų vardus, kaida užrašytus į kitą pasaulį, ir bėgiai nurimsta skaudėję koranus, buvo gražus mūsų plaukai. Nu, toks linksmėsnė, nu, čia buvo tiesiog, reiškia, topas, filologijos uždėmė, dispečerės, pirmės. Troleikis užsimas, iš miego pažadina rytą, bet šiandien pramygo dispečerė ir stovi nuo vakar rasoti troleikis, o miestas laukia jų ūksmų, ryto laukia vaikai į mokyklą. Dispečeriai reikia paskambinti, bet niekas nežino jos telefoną, nes ji labai negraži. Antras. Dispečeriai sašarė. Nieko nėra gražiau už negražią dispečerį, besikėdančią iš gausybės nubrizgusių antklodžių metalinėje lovoje. Nieko nėra gražiau už negražią dispečerį, žiūrinčią į apskritą žadintuvą. O gražiausia yra dispečerės ašarė, kai jis supranta, jog uždelsė rytą. Trečia, dispečeriai eina į darbą. Kai troleibusų parko dispečerė, nulipa cementiniais laiptais ir tekina bėga į troleibusų dispečerinę, užsimiegoja žmonės žiūri į ją pro mėlynus langus ir jį bijo, kad jie nesuprastų. Senelio šveicariškas laikrodis tiks žmonėms ir mamutams amžinam įšalį. Ta kapą lengva surasti, priglaudžiu ausį prie sąmonį, akimis lyčių plaukiančių debesis. Tai senelio balta vėlės ir bekraštės taigos platybės, varas su akmenėjai su mamutų kaimenė. Senelė, žiūrėk, tavo laikrodis jau stovinių laikų, ar valginių prie vietų, tavo kaimenė, iki saulėlydžio. Palikom tada šitą miestą, reikėjo užmiršti, ledynas aslinko, ten buvo likę dar gatvė, ten buvo likę dar aikščių. Mes gyvenę ten nuo vaikystės, sėdom į mašinas tas ledynas, stumė iš paskos bažnyčių, varpinių ir sinagogų kiuvėsius. Granėdiškų stadionų laikus sustojame pailsėti prie upės ir matom, upės skaidrė brasta, plaukia aukšlių, lūdys aukštynių. Ačiū.